Labas rytas, mėly broliai ir seserys Jėzuje Kristuje. Būkite pasveikinti šį sekminių rytą. Džiaugiamės, kad sekminių dieną buvo įsteigta bažnyčia, dovanota šventoji dvasia, išpildytas pažadas ir taip Viešpats pakvietė visus žmonės, visus jį matyti, jį pažinti, su juo gyventi. Šiandieną sveikinu ir visus interneto pagalba besimeldžiančius drauge ir jūs, kurie žiūrėsite įrašą. Meldžiamės dar vis ir turbūt dar truks iš Vilniaus Evangelikų Liuteronų bažnyčios kiemo. Mūsų pamaldos yra, kol vyksta bažnyčios remontas. Taigi mūsų gamtinės sąlygos yra labai sekminėm, su sekminėm susietos, yra lietus. Lietus mums primena visuomet Dievo palaimą nužengiančią išliejimą pasaulį iš dangaus. Taigi, bet galbūt pamaldų metu lietaus mažiau bus, bet jeigu bus, na ką, melsimės taip, kaip yra. Ir mūsų įvadiniai žodžiai, štai Viešpatie žodis, negalybė, ne jėga, bet mano dvasia skelbia galybių Viešpats. Ir pamaldas pradėsime giedodami būtent su lietumi. Giesmė yra susijusi 125. Dienas 2-5, giedosime pagal gaidą, džiaukis mano siela, džiaukis. 1-2-5. Oh,
miškų linksmybių. Pripildo pasaulį, aleliuja. O teisieji linksminasi, jie džiūgauja Dievo artume. Jie laimingi ir krykštauja iš džiaugsmo, aleliuja, aleliuja. Pakyla Dievas, išsisklaido jo priešai, bėga nuo jo veido tie, kurie jo neapkenčia. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip tai buvo pradžioje, taip dabar ir visados ir per amžių amžius. Amen. Ramybėje melskime Viešpatie. Viešpatie, pasigailėk. Už ramybę ateinančią iš aukštybių ir už mūsų išganimą melskime Viešpatie. Viešpatie, pasigailėk. Už taiką visame pasaulyje, už Dievo bažnyčios klestėjimą ir santarvę tarp visų žmonių melskime Viešpatie. Viešpatie, pasigailėk. Už juos Dievo namus ir už visus, kurie juose meldžiasi bei šlovin, melskime Viešpatie. Viešpatie, pasigailėk. Padėk, išgelbėk, pasigailėk ir apgink mus, gailestingas Viešpatie. Amen. Ir visagalis amžinasis Dievas per savo neapsakomą malonę atleidžia mums visas mūsų nuodėmes ir te suteikia malonę iš šventosios dvasios jėgų, kad savo nuodėmingus gyvenimus pagerintume ir draugė su Kristumi mūsų Viešpačio paveldėtume amžinąjį gyvenimą. Amen. Garbė Dievui aukštybėse. Aukštybė Viešpačiui garbė už meilę ir gėrybą. Dėl Dievo
su jumis. Ir su tavo dvasa. Melskimės. Viešpatie Jėzau Kristau, dėkojame tau iš širdies, kad tu įkūrei žemėje savo šventąją bažnyčią ir mus į ją pakvietei. Atsiųsk mums savo šventąją dvasą, kad mes tvirtai laikytumės tavo tikros tiesos išpažinimo ir savo žodžiais bei gyvenimu įrodytume esantis tikri tavo bažnyčios nariai. Meldžiame to tave, kuris gyveni ir viešpatauji su tėvu ir šventąją dvasę, vienas Dievas per amžių amžius. Amen. Skaitinys yra imtas iš 4 Mozės knygos 11 skyriaus. Kodėl tai blogai elgiesi su savo tarnu, klausė Mozė viešpatį. Kodėl neradau malonės tavo akyse, kad užkrovė ant manęs visų šių žmonių naštą? Argi aš pradėjau visą šią tautą, nejau aš juos pagimdžiau, kad turėtų man sakyti, nešk juos ant rankų, kaip kad žindybė nešioja nenujunkintą kūdikį į kraštą, kurį prisiekdamas pažadėjo jų protėvis. Aš vienas nepajėgiu nešti visų šių žmonių, nes jie man per sunkus. Jei tu taip su manimi elgiesi, verčiau užmušk mane, maldauju. Jei radau malonę tavo akise, kad daugiau nebematyčiau savo nelaimės. Tada viešpats tarė Mozei, parink man 70 Izraelio seniūnų, vyrų, kuriuos laikai žmonių seniūnais ir apskaitininkais, ir atvesk juos prie susitikimo palapinės. Te užima jie ten savo vietą drauge su tavimi. Aš nužengsiu ir su tavimi kalbėsiuosi, paimsiu tave gaubiančios dvasios ir suteiksiu jos jiems. Jie neš žmonių naštą su tavimi, kad tau nebereikėtų visą naštą vienam nešti. Tad Mozė išėjo ir perdavė žmonėms viešpatie žodžius. Jis parinko 70 seniūnų iš žmonių ir pastatė juos prie padangtės. Tada viešpats nužengė debesyje, kalbėjosi su juo, paėmė dalį į gaubiančios dvasos ir suteikė jos 70 seniūnų. Dvasiai ant jų nusileidus ilsėtis, jie ėmė pranašauti. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui. Aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja. Tu mano siela viešpatį išlo. Viešpatie Dieve, koks esi didis, viešpatie kokia daugybė tavų sutvėrimų, juos išmintingai sukūrė jų pilno žemė. Yeah.
apaštalų darbų, antros skyriaus, nuo 1 iki 18 eilutės. Atėjus sekminių dienai, visi mokiniai buvo drauge vienoje vietoje. Staiga iš dangaus pasigirdo ūžesys, tarsi pūstų smarkus vėjas. Jis pripildė visą namą, kur jie sėdėjo. Jiems pasirodė tarsi ugnies liežuviai, kurie pasidalyja, nusileido ant kiekvieno iš jų. Visi pasidarė pilni šventosios dvasios ir pradėjo kalbėti kitomis kalbomis, kaip dvasia jiems davė prabilti. Jeruzalėje buvo žydų, pamaldžių žmonių iš visų tautų po dangumi. Pasigirdus tam ūžesiui, subėgo daugybė žmonių. Jie didžiai nustebo, kiekvienas girdėdamas savo kalbą jos kalbant. Lyg nesavi ir nusterija klausinėjo. Argi va šitie kalbantis nėra galilėjiečiai? Tai kaipgi mes kiekvienas juos girdime savo gimtają kalbą? Mes partai, medai, elamiečiai, Mezopotamijos, Judėjos ir Kapadokijos, Ponto ir Azijos, Frygijos ir Pamfilijos, Egipto bei Libijos pakraščio tieskirėnė gyventojai, ateiviai romėnai, žydai ir prozelitai, kretiečiai ir arabai, mes visi girdime juos kelbant įstabius Dievo darbus mūsų kalbomis. Visi be galo stebėjosi ir nieko nesuprasdami klausinėjo. Ką tai reiškia? O kiti šaipėsi. Jie prisigėrė jauno vyno. Tada stojo Petras su 11 ir pakėlęs balsą prabilo. Jūs, judėjo žmonės, bei visi Jeruzalės gyventojai, tebūnie jums žinoma, įsiklausykite į mano žodžius. Šitie vyrai nėra, kaip jūs manote, prisigėrę, juk dabar vos 3 dienos valanda. Bet čia išsipildė pranašo Joelio pasakyti žodžiai. Paskutinėmis dienomis, sako Dievas, aš kiekvienam kūnui išliesiu savosios dvasios. Tuomet jūsų sūnus ir jūsų dukteris pranašaus, jūsų jaunuoliai matys regėjimus, o jūsų seniai sapnos sapnus. Taip pat ir savo tarnams bei tarnaitėms tomis dienomis aš išliesiu savosios dvasios ir jie pranašaus. Tai Dievo žodis. Ateik šventą dvasę, pripildyk širdis savo tikinčiųjų, uždek jas dieviškos skaistybės ugnimi. Aleliuja. Aleluja. Evangelija pagal Joną 14 skyrius nuo 23 iki 27 eilutės. Jėzus jam atsakė, jei kas mane myli, laikysis mano žodžio ir mano tėvas jį mylės. Mes pas jį ateisime ir apsigyvensime. Kas manęs nemyli, mano žodžio nesilaiko. O žodis, kurį girdite, ne mano. Bet tėvo, kuris yra mane siuntęs. Aš jums tai pasakiau, būdamas pas jūs, o globėja šventoji dvasia, kurį mano vardu tėvas atsiūs, jis išmokys jūs visko ir viską primins, ką esu jums pasakęs. Aš jums palieku ramybę, duodu jums savo ramybę. Ne taip aš jie duodu, kaip duoda pasaulis. Tai nebūkštauja jūsų širdis, ir teneliūdė. Tai viešpaties žodis. Šlovė tau, Kristau. Ir šį sekminių rytą kartu tikėjimo vienybėje išpažinkime nikėjiškąjį tikėjimo išpažinimą. Mes tikime į vieną Dievą, visą galintį Tėvą, dangaus ir žemės, regimosios ir neregimosios visatos kūrėją. Mes tikime į vieną viešpatį Jėzų Kristų, vienatinį Dievo Sūnų, prieš visus amžius gimusį iš Tėvo, Dievą iš Dievo, šviesą iš šviesos, tikrą Dievą iš tikro Dievo, gimusį, bet nesukurtą.
esanti vienos prigimties su tėvu. Per jį visa yra padaryta. Jis dėl mūsų žmonių, dėl mūsų išganimo nužengė iš dangaus. Šventosios dvasios veikimu priėmė kūną iš mergelės Marijos ir tapo žmogumi. Valdant Poncijui Pilotui, jis dėl mūsų buvo prikaltas ant kryžiaus, nukankintas ir palaidotas. Kaip šventajame rašte išpranašauta, trečiąją dieną prisikėlė iš numirusių, įžengė į dangų ir sėdi Dievo tėvo dešinėje. Jis vėl garbingai ateis gyvųjų ir mirusiųjų teisti ir viešpataus per amžius. Mes tikime į šventąją dvasę, viešpatį gaivintoją, kylančią iš tėvo ir sūnaus, su tėvu ir sūnumi garbinama ir šlovinama, kalbėjusią per pranašus. Mes tikime vieną šventą visuotinę apaštališką bažnyčią. Mes pripažįstame vieną krikštą nuodėmėms atleisti. Mes laukiame mirusiųjų prisikėlimo ir būsimojo amžinojo gyvenimo. Amen. Amen. Pamaldas tęsime giedodami 119 giesmės, giesmė 119, nuo pirmojo iki trečiojo posmelio. 119, nuo pirmojo iki trečiojo posmelio. Jėzaus Kristaus malonė ir šventosios dvasios bendrystė teisėja su mumis visais. Jėzau Kristau, aplankyk mus, pašvesk ir vesk
savo žodžio tiesoje, nes tavo žodis yra tiesa. Amen. Kur įvyko sekminės, kokia tai buvo vieta, mes tiksliai nežinome. Yra kai kurie aiškintojai, komentatoriai šventojo rašto, sako greičiausiai, tai turėjo būti kažkur visiškai greta šventyklos, nes šventąją dvasę gavo iš karto 120 žmonių, taigi vieta turėjo būti talpi. Kiti sako, galbūt tai netgi už kažkoks tai namas, kaip dabar namų ūkis, už Jeruzalės sienų. Kažkur, kur galėjo tiek daug žmonių tilpti. Štai tas griaustinis, vėtra, trenksmai. 50 dienų po Paschos, po Pesacho šabo, kai daug žmonių buvo Jeruzalėje susirinkę sekminės ir be visų kitų dalykų jie minėjo ir, kuris svarbu jiems buvo įstatymo gavimą ant Siono kalno. Ir prisimename Ant Sinajaus kalno. Ir prisimename, kas ten vyko. Tauta buvo apačioje, Mozė nuėjo ir visas kalnas buvo žaibai, perkūnija, vėtros. Žmonės bijojo prieiti ir negalėjo prieiti, jiems buvo uždrausta. Ir štai šventoji dvasia nusileidžia. Griausmingai, su triukšmu, bet priešingai nuo pasaulio triukšmo, nuo pasaulio griausmų, kurie dažniausiai neša nelaimės, pražūtis. Tai pasaulio triukšmai kas yra dažniausiai? Mums karai arba pasaulio vėjai, tai taip pat yra įvairūs uraganai, neša sunaikinimą, sugriovimus. Bet šis vėjas nužengęs iš dangaus, švenčiausios trejybės asmuo, pats Dievas, atėjo pas savo žmonės, kaip Jėzus ir buvo žadėjęs, kad atėjo išmokinti visą ir priminti, ką viešpats, kuo buvo mokęs. Ir štai pasklido žinia iš kart, ir mes matome, kada žmonės susirinkė iš įvairiausių kalbų, imperijos pakraščių, iš viso tuo metu žinomo pasaulio. Jis sako, mes suprantame, kas kalbama. Mes suprantame žinę apie Kristų. Na, kita aišku, kaip ir visada, ką mes bedarytume, šmaikšta liežuvių yra ir tais laikais pilna, ką tie galilėjiečiai, čia turbūt jie kažko tai yra vartoja ir visiškai nėra sveikos nuovokos, kad tokiais dalykais užsiima, bet aišku, žvejai galilėjos tikrai negalėjo, neturėjo turbūt jokių galimybių dirbtinai sugalvoti ir išmokti tiek daug kalbų. Tai būtų neįmanoma. Tai ir buvo stebuklas, kad štai žinia apie Kristų. Kaip Jėzus ir sakė, apie mane primins. Žodį leis suprasti šventoji dvasia. Ir leis suprasti visoms tautoms, visam pasauliui. Ir mes, reformacijos bažnyčia, liuteronų bažnyčia, mes tą labai gerai žinome. Ir mūsų šaknyse ir supratime, tai kaip skelbėme ir kaip giedame, yra sekminių visuomet momentas. Nes ir reformacija ėjo su kokia sugimtaja kalba, kad kiekvienas suprastų žinę apie Kristų ir kiekvienas galėtų būti išgelbėtas. Kad kiekvienas tas supratimas ne tik, kad išgirdau, bet kad tai, kas įsodinama į žodį žmogui, būtų artima ir suprastų žmogus. Ir mes raginame šiandieną, kad Dievas yra arti. Ir mums krikščionims Dievas yra šventojo krikšto sakramentu dovanojama šventoji dvasia, ji mus lydi visą gyvenimą. Ir mums atrodo, kur ta dvasia, kaip ta dvasia. Bet štai, kada sąžinė sujudina ir primena mums mūsų, galbūt, senas nuodėmes. Arba mes jaučiame, patiriame, skaitydami žodį, melsdamiesi, kad kelias, kuriuo aš dabar einu, ar mano mintis, kuri,
kuri kažkur galbūt ir labai giliai širdyje nėra iš Dievo. Ir mano nusistatymai, ir mano santykiai su kitais žmonėmis nėra. Tai yra šventosios dvasios darbas. Šventoji dvasia kelia kiekvieną žmogų, traukia iš tamsybių, iš mirties ir veda kur? Prie pas Kristų. Tai yra mūsų kelias. Ir tai yra mūsų didžiulė, sėkminių didžiulis džiaugsmas, kad kas tą dieną įvyko, vyksta kiekvieno žmogaus, kiekvieno krikščionio gyvenime. Ir kai Petras pakilo, dar visai neseniai buvęs gana silpnas žmogus, nors vyriausias iš apaštalų pakilo pamokslauti, taip kiekvienas krikščionis ir yra pašauktas kunigystėje liudyti Kristų. Nužudyta dėl mūsų nuodėmių ir prikelta. Nužudyta ir nugalėjusi mirti. Atėjusi į žemę, sugrįžusi į dangų ir vėl ateisianti jau teisti gyvųjų ir mirusių. Rodo mums į paguodą. Kaip ta kunigystė vyksta ir kaip liudijimas vyksta, yra patys įvairiausi būdai kiekvieno žmogaus, kiekvieno krikščionio gyvenime. Tas vyksta meldžiantis, gėdant, dalyjantis meilės žodžiu, meilės darbu ir norint, trokštant, kad ir kiti žmonės sužinotų tą žinią. Ir kada žmonės klausia, ar kaip yra tas kalbėjimas kalbomis šiais laikais, tai iš tų žmonių, kuris kalbėjo kalbomis, taip visuomet prisimenu jamžius iškeliavusi jau seniai mūsų vyskupą Joną Viktorą Kalvoną vyresnį, kuris sunkiais laikais, ypatingai sudėtingais, kur buvo ir daug draugų, bet ir priešų daug pasaulyje. Kaip ir bažnyčioje buvo ir prietelių, ir daug neprietelių. Ir įvairiausių turėjo įtampų ir širdgėlų patirti. Bet kaip jisai žinia nešė, jis galėdavo prieiti prie visiškai paprasto, niekieno nematomo žmogaus, daug iškentėjusios kokios senos našlės ir tarti keletą žodžių. Ir žinia apie Kristų būdavo įpaguodžianti žinia, įsodinama į širdį. Jis galėjo kalbėti su jaunu žmogumi, kuriam gyvenime, kai kuriam atrodo, atsiveria daug kelių, ir tarti žodį, paskelbti evangeliją tokiu būdu ir tokiu žodžiu, kad atrodo, kad to evangelijos žinia buvo ne prieš 2000 metų, o dabar jinai yra skelbiama pirmą kartą ir atverdavo akis. Galėdavo netikinčiam žmogui kalbėti ir jį prabilti. Toks čia pavyzdys yra, bet pavyzdys, kaip sėkminės veikia, kaip šventoji dvasia, kuri kuria mumyse tikėjimą. Ir kaip mes kartais norime kažko ir nematome, kaip Dievas veikia gyvenime dabar. Ir kaip tik prieš keletą dienų internete vienas liuteronų kunigas pasidalino tokia labai trumpa homilija kelių sakinių ir su nuotrauka, gal kas ir matėte, gal ne, bet nuotrauka pavaizduota žmogus, šiek tiek didesnio, sėdintis prie didesnio stalo ir susikaupęs maldai ir na, maždaug per porą metrų nuo jo padėtas šventasis raštas, užverstas. Ir žmogus ko meldžiasi? Sako, viešpatie, aš noriu sužinoti tavo valią, prabilk į mano širdį. Žodis yra žodis netverstas, ne žodis užverstas. Bet žmogus ieško Dievę kaip nors prabilk, o štai tas Dievo kalba čia pat yra. Ir kaip mums svarbu, ir kaip ir Jėzus sako, žodį. O žodis, kurį girdite, ne mano, bet Tėvo, kuris yra mane siuntęs. Aš jums tai pasakiau, būdamas pas jūs, o globėja šventoji dvasia, kurį mano vardu tėvas atsiūs. Jis išmokys jūs visko ir viską primins, ką esu pasakęs. Žodį primins, žodžius, kuriais kalbėjau ir kuriais kalbu. Ir štai sėkminės mums yra, kai atveda viešpats ir sako, štai aš kalbu, klausykis mano žodžių.
juo aš paguosiu ir sustiprinsiu. Taip pat mes žinome, kaip Evangelijoje pagal Morkų, kada, kai Jėzus persiokėjimams mokinius ruošė, ką sakė. Kai suėmė jūs ves, nesirūpinkite iš anksto, ką kalbėsite. Kalbėkite, kas tą valandą bus duota, nes kalbėsite nebe jūs, o šventoji dvasia. Čia jau piknaudžiavimas ne tiek iš visų krikščionių, bet būna ir kunigų. Ir yra toksai, ir gyvenime būna, ir aš esu sutikęs, ir nebūtinai Lietuvoje, bet yra ir pasakojimas irgi apie tai, kaip kunigas Hansas, kaip tik turėtų ruoštis pamaldoms, na ir pasiskaitė šią vietą prieš sekmines. Šventoji dvasia pasakė, nesirūpinkite, ką kalbėsite, šventoji dvasia Egipto duos tą valandą prabilti. Na ir kunigas taip ir nesiruošė. Atėjo laikas pamokslui, pamokslo giesmė, įlipa jisai į sakyklą. Na ir jau laikas pamokslauti. Bet minčių nėra. Šventoji dvasia nieko nesako. Sako, viešpatie, jeigu tu man pažadėjai, jeigu parašyta yra, kad nesirūpinčiau ir kad tu man prabilsi ir aš žinosiu, ką sakyti. Na, prabilk pagaliau. Tyla. Žmonės laukia. Hansas laukia. Niekas nevyksta. Tik, na, viešpatie. Na, pasakyk bent ką nors. Ir taiga nuskamba balsas iš dangaus. Tinginys tu, Hansai, tinginys. Tai štai mes su šventaja dvasia. Mes tingime atsiversti šventąjį raštą. Tingime kai kada patys savo sielą paguosti Dievo žodžiu. Tingime ir kitiems apie tai pranešti. Bet prisiminkime, kad viešpats sakė, eikite į visą pasaulį. Mes pjūtis didelė, o darbininkų maža. Ir mes ne vien save turime gelbėti, bet trokšti, kad visi greta mūsų būtų išgelbėti, kaip viešpats ir parodė, į žemės pakraščių atėjo. Ir dabar mes drauge su visa krikščionyje, iki pat žemės pakraščių, įvairiausių kalbų, šlovinam Dievą, kad į tamsų, mirties ir nuodėmės pragaro pavergtą pasaulį jis atėjo. Atėjo mūsų atpirkti, išgelbėti ir dovanoja sūnuje amžinai gyvenimą. Amen. Dėkoju jums už šias pamaldas. Dėkoju Marijai ir Elzei už giesmes, už giedojimą visiems mums, visiems ruošiusiems, kad įvyktų. Ačiū Dievui, kad kol kas nelyja ir dar saulutė šiek tiek turime. Bažnyčioje gyvenimas, jeigu Dievo valia ir malonė, vyksta įprasta tvarka ir jau artėja, prasidės to jau kapinių šventės. Ir mes pasistengsime visus kapinių švenčių tvarkaraščius sudėti į vieną vietą. Ir kad ne tik tie žmonės, kurie turi savo artimųjų kapelius ir kažkurį įprastą vasaros sekmadienį, jau dešimtmečiais, o kai kur gal ir šimtmečiais tą patį aplanko, bet galbūt ir kiti parapiečiai, kurie keliaus, važinėsis po Lietuvą, gali ilsėsis. Taip pat turėtų galimybę ar vienu ir kitur aplankyti, pasimelsti ir bažnyčiose, bet kartu galbūt ir kapinėse pamatyti žmonės, tuos, kurie yra kunigus, kurie pamokslauja ir prisiminti tuos, kurie jau baigė savo gyvenimą ir kurie savo kelionę žemišką jau pabaigė. Ir dėkoju jums. Dievo ramybė, pranokstanti visokį pažinimą, tesergėja mūsų širdis ir mintis Kristuje, Jėzuje, amen. Ir bus renkamos meilės aukos bažnyčios išlaikymui.
palinkime Dievo akise, atverkime savo širdį, kartu melskime. Didžiai šlovingas, gailestingas Dieve, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus Tėve, dėkojame tau už tavo žadėtą palinksmintoje šventąją dvasę, kurią esi siuntęs į šį pasaulį ir vertai padarėjai už dangiškos karalystės gyvonės. Išliek savo dvasę, savo švento krikščioniško surinkimo, apreišk savo karalystę kiekvieno mūsų širdyse. Mes iš tamsybės, iš šviesybę, iš nuodėmės vergijos išlovinta tavo vaikų laisvę. Tave Dieve garbinam, tave Dieve šlovinam. Kūrio mūsų valgydinę.
viešpats Jėzus Kristus, ateikite pas mane visi, kurie vargstate ir esate prislėgti, aš jūs atgaivinsiu. Ir ateinančią pas mane nuo savęs aš neatstumsiu. Ir viešpaties akise išpažinkime savasas. Visagalio Dieve, gailestingasis Tėve, aš laimingas, nuodėmingas žmogus, išpažįstu savo dvasią nuodėmę, kuo esu nusidėjęs mintimis, žodžiais ir darbais, ir kuo esu nusipelnęs tavo rūstybės čia laikinai ir amžinai. Bet aš nuodėmė mėgiuosi, ir nekantras savo didžios malonės, ir tavo vienas sūnus Jėzus Kristus mano viešpaties. Sunkaus kentėjimo ir mirties dėlei, pasigailėk malonė manęs atgimtų nusidėjėlio, ir atleisk man visas mano nuodėmes, bei suteik malonę iš šventosios dvasios jėgų, kad galėčiau pasitaisyti. Viešpatie pasigailėk, Kristau akyse. Ar tai iš širdies gailėdamasi išpažįsti savasas nuodėmes? Jei taip atsiliep, išpažįstu. Išpažįstu. Ar tiki, kad mūsų viešpats Jėzus Kristus yra nekaltai už tave ant kryžiaus kentėjęs ir pralėjęs savo šventąjį kraują tavo nuodėmę atleidimui? Jei taip atsiliep, tikiu. Tikiu. Ar nori su šventosios dvasios pagalba savo nuodėmingą gyvenimą pagerinti ir rengtis taip, kaip patinka viešpačiai. Jei taip atsiliept, noriu. Noriu. Tegul bus tau, kaip įtikėjai. Žmogus mato, kas regima akimis, viešpats žvelgia į širdį. Aš pavadintas ir išventintas Evangelijos tarnas, akimis regėdamas tavo tikėjimą, skelbiu tau Dievo malonę ir visų tavo nuodėmę atleidimą, vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Ir viešpaties ramybė visada tenydė jūs. Palinkėkime vieni kitiems viešpaties ramybės. Aš pats tesijau su jumis ir su tavo dvasia. Pakelkite savo širdys, keliame į viešpatį. Dėkokime viešpačiui mūsų Dievui. Visais laikais ir visose vietose tau dėkoti ir mūsų viešpatį Jėzų Kristų, kurio dėka tu mūsų pasigailė, mūsų nuodėmes atleidė ir amžinąjį gyvenimą pažadė. Todėl mes kartu su visais angelais ir dangaus kūkais tavo amžinai šlovei garbės giesmę giedame. Šventas, šventas, šventas viešpats mūs, dangus ir žemė, dangus ir žemė yra garbės pilni. Osana, osana,
mes dėkojame tau, dangaus tėvą, tavo sūnaus gyvenimą, kančią ir auką ant kryžiaus. Mes šloviname jo pergalę prieš mirtį. Atsiųsk mums viešpatie šventąją dvasią ir dar jį atnaujink mūsų gyvenimą. Suvienyk visus, kurie dalyjasi Kristaus kūnu ir krauju, tikėjimo vienybėje, meilės bendrystėje ir savo šlovės srityje. Amen. Su viešpats Jėzus Kristus tą naktį, kurią buvo išduota, kai lietuvoje sukalbėjęs padėkos maldą laužė ir darė savo mokiniams, sakydamas: imkite ir valgykite, tai yra mano kūnas, kuris už jus atiduodamas, tai darykite mano atminimui. Yeah.
gali leisti mano žiedam ateiti pas mane ir nedrausti jiems, nes tokių yra dangaus karalystė. Jėzau,
Dėkokite Viešpačiui, nes jis yra geras. Aleluja. Ir jo valdžia išlieka amžinai. Aleluja. Dėkojame tau, visagalį Dievą, kad mūsų šiandien atgaivinai savo žodžiu ir sakramentu. Ir medžiame tave laiminti mums juos. Tikėjimas ir širdinga meilė, kad mūsų visų tarptų bei jauktų, tai Jėzų Kristų mūsų vietą Dievą. Viešpats Dievas te laimina tave ir te sergija tave. Viešpats Dievas te apšviečia tave savo veidą ir te sieja tau malonus. Viešpats Dievas te pakelia savo veidą į tave ir te suteikia tau ramybę, vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus. Ir šventosios dvasios. Amen. Amen, amen, amen. Ačiū Jums, mėlė parapiečiai, šiandieną broliai ir seserys Kristuje, šiandieną daugia švenčiantys sekminės šventosios dvasios atsiuntimo bažnyčios įsteigimo dieną. Ačiū Jums, kurie internete draugė meldžiaties ir kurie galbūt grįžę iš savo gimtųjų bažnyčių dar įsijungsite šias pamaldas. Jeigu Dievo valia ir malonė antradienį 18 valandą bus pristatymas Vilmos Sabutienės knygos. Jau apie ją žinome, yra mergelė man brangi, giesmynas. Ir dar pristatytas nebuvo dėl suprantamų priežasčių ir jau pagalvojame, kad jau kokį nors rudenį tai daryti jau būtų lyg ir vėloka. Taigi toj pačioj vietoj, 18 valandą Vilniaus Evangelikų Liuteronų bažnyčios kieme, tokį turėsime. Jeigu Dievo valia ir malonė, orai ir visa kita, ir jeigu pavyks, mėginsime ar į YouTube, ar į Facebooką visą tai transliuoti. Jūs, kurie jungiatės į Biblijos valandėlės antradieniais 18 valandą, taigi valandėlės Biblijos per Zoomą šį kartą nebus, jeigu viskas gerai, susitiksime čia. Ir jeigu viskas gerai, tai mūsų vakarą lydės giesmės giedamos ansamblio adoremus. Tokia žinia, linkiu, kad sėkminių džiaugsmas šventoji dvasia, šventosios dvasios, švelnus zvelkimas visų mūsų širdyse ir namuose būtų jaučiamas, kad mes žvilgsnius nuo to, kas laikina, kuo dažniau pakeltume į dangų, ten, kur yra tikrieji mūsų namai ir dangiškojo Tėvo mylinti širdis. Šias pamaldas baigsime giedodami giesmę 1, 2, 3. Giesmė 1, 2, 3, 123.